Nėra laiko prastiems pasimatymams? Nueik į 4 iš karto. Šie šaunūs vaikinai jums suteiks gyvenimo pasimatymą šiame kasetės interviu. Aš mėgstu daužyti, bet ūgis. Pijus. Svarbu ne ūgis, o smūgis. Mėgsta paklusnes paneles. Į pasimatymus ateina be maikės. Aš pasakysiu tik vieną. Maksas. Moka pagroti Despacito 4 skirtingais instrumentais. Per pirmą pasimatymą dažniausiai užmiega. Privalumas – didelis plaučių tūris. Leis man parodyti, kas yra bosas. Giedrius. Į pasimatymus ateina valandą anksčiau. Per savo vestuves pats planuoja būti vestuvių muzikantu. Miega tik su pliušiniu meškiuku. Tuk, širdelė, tuk, tuk. Matas. Nematomas tamsoje. Pasimatymuose prisistato skirtingais vardais. Per miegus repuoja savo išgalvotą kalbą. Vėl, bus, vėl, ne vėlų gal dar, ne vėlų išeiti gal dar. Vėl metu aš monetą, herbasas skaičius, horoskopą priskaičius, sakai, kai nelaikas išeiti dar. Pažiūrėk, koks vaizdas pro langą ir vėl juoda katė, juk ta pati viena balta dėmė. Viskas gerai tada. Sudužęs veidrodis, ne mano kaltė, 7 metai nelaimės, 7 kartai į medį, gerai, kad ne 13, nes jau būtų ne faina. Bats. Tai ne prietarai pritariu, labiau gal gyvenimo baimės. Ne visi žino istoriją, kaip jūs vienas kitą suradot. Ar jūs iš seniau dar pažįstam? Ne, nepažįstu. Ne, Maksas apie jums, pavyzdžiui, lankė. Jo, čia yra tokia istorija, kad, pavyzdžiui, mes niekad nežinau, kad mes su Maksu, kai buvom 8 ar 7 metų, kartu lankėm tą pačią teatro studiją, bet aš jo neatsimenu, jis manęs irgi neatsimena, bet, Bet jo, tokie netikėti susikirtimai, kur, tu ten irgi buvai, aš irgi ten buvau. Bet šiaip tai viskas prasidėjo nuo dramos, jaučiu, nes, drama buvo pirmasis tas toks, ta pamokinė veikla, kuri vykdavo gimnazijoje ir... Bet jeigu apie tarpusavę susipažinimą, tai gal pirmiausia tu su Matu susipažinimą. Jo, aš atėjau dramą ir kažkaip mes užmesgėm kontaktą, nes aš buvau metais jaunesnis negu Matas. Ir atėjau į dramą ir tada kažkaip ten atsirado kažkoks bendras požiūris į gyvenimą. Jo, mes ten pradėjom, ką ten buvo, aš galiu savaitę, kur ten. Jo, Aistis buvo. Darydam visokius džemus, bet darydam 3 iš tikrųjų, nes dar Makso su Giedrium nebuvo, nes jie metais jaunesni už mane. Mes kitais metais tik tai įstojame į gimnaziją. Tai tais metais kažkaip pradėjom kažkokius džemus daryti, dramų džemus daryti. Matė savo vokalinės improvizacijas su visokiais tais net ir laužytais žodžiais. Bet ten dažniausiai būdavo porą frazių, kurias aš kartodavau tiesiog ir po to šokdavau. Dar buvo Povilas, kuris prisijungdavo ir mes... Šiautėtų Povilas Jatkevičius. Tarp kitko, aktorius galit samdyti. Būtent, kaip tik pabaigęs pas Vidą Bareikį neseniai. O šiaip... Jam 23. Va, jis garbanotas. Tai va, jo, mes su juo šokdavom, dainuodavom, darydavom dalykus. Ir taip, man atrodo, gimė po to tas toks... Kažkaip dabar prisiminiau dar vieną iš mūsų džemų, kažkada po dramos buvo tas toksai, kuris niekad net negimė kažkur toliau, bet buvo kažkas apie bandelę su džemu. Jo, buvo. Tada atsirado Maksas ir atsirado ansamblis. Ansamblis tai buvo mūsų irgi realiai ta pati dramos šaika. Gengas, jo, tik tai, kad turėjom kitą vadovą, kuris darydavo visokius coverius su mumis,
ruošdavomės visokiausiam renginiam mokyklai. Ir taip pradėjom kažkaip po truputį susigrot ir po to kažką gamint savo. Tik tai tas pirmutinis variantas buvo su Aisčiu, Matu ir Maksu. Jo, mes toj pačioj dramos stovykloje pirmą kartą, man atrodo, sugrojom. Bet tada dar nebuvo. Visi kartu. Ne, mes tada galvojom, kodėl. Ir tada taip netyčia išėjo, kad viena mūsų draugė įkėlė visą filmuotą medžiagą iš tos sodybos į YouTube mūsų neatsiklausus ir ten žmonės visai klausė. Jo išmoko žodžius, kas keisčiausia. Taip, kad tu atsidarai tą video, ten atrodo visiškai akustiškai viskas, bet 2000 peržiūrų tokiam reikalui visai taip kažkaip. Ir ten mes dar visai taip. O mes ten visiškai net. Visiškai. Pirmas toks draugams. Būtent, koncertas draugams. Bet mes nepaminėjom, kad mes grodavom ir po 2. Taip, mūsų visa karjera prasidėjo po 2. Teisingiau, Matas ir kiti. Aš ir tu buvo. Aš ir tu. Tai Kupidonas širdį. Jo, Pijus tada pradėjo su Matu. Tada jūs dar grojot kažkur dviese su Maksu? Jo, kur mes? Antalieptėj grojom. Ir grojom 2 kartų Antalieptėj kažkokiuose sporto festivalyje ir kažkokių verslininkų festivalyje. Kas buvo žiauriai keista. Ir atsimenu, tie laikai buvo labai keisti. Aš atvažiuoju į Antalieptę ir Matui reikia prisitaisyti mikrofoną prie stovo. Ten nėra to laikiklio. Tai Matas sulipneškė mikrofoną prie stovo prisikabino. Bet čia dar buvo tuo metu, kai dar nebuvo jokių užuomazgų grupės, buvo kažkokios idėjos. Antalieptė antrą kartą jau buvo grupės užuomazgų? Ne. Čia trečias kartas. Mes kalbame apie Antalieptę, kai mes dar su Matu tik dviese 2 kartus varėm. Tai ten dar viskas buvo taip tiesiog bandymai tokie, pirmieji bandymai. Po iš pradžių Matas su Pijum bandymai. Grojom Šarkoj. Jo. Rūbų parduotuvės ten atidarė. Gimtadienis buvo, man atrodo, 2 metų. Aš pasiėmiau kahoną, Matas pasiėmė savo akustinę gitarą ir taip akustiškai gatveliai tiesiog. Mes svarbiausia susilaukėm kvietimų koncertuoti kokius 3 ar 2. Vienas iš jų įvyko, mes kažkokiose vestuvių metinėse sugrojom. Jo, tiksliai, kur Remis vežė. Jo. Oi, pastrigom. Kai su Maksu, atsimenu, koncertavom 2 kartą Antalieptėj, ten beveik mūsų nieks neklausė. Maksas taip susigėdo, atsimenu, ir nuėjo nuo scenos begrodamas ir iš kažkur toli grojo, aš vienas likau, man labai irgi kažkaip nejauku buvo. Bet ten buvo gal pora žmonių prie mūsų steidžio stovėjo, nors ten ne steidžas net buvo. Ten tiesiog palapinė. O kiti ten ėjo, aš dar prisimenu toks vaizdas kažkoks keistas, nes visi žmonės, kurie atvyko į tą festivalį, jie nuėjo prie laužo ir pasiėmė gitarą, jie birzgino tą gitarą, o mes su dideliam kolonėlėm specialiai atvažiavo grupė, kuri, dar ne grupė, pradėjom groti, bet visi ten klausėsi tos gitaros mieliau, prisimenu. Aš kaip pirmais metais atėjau ir aš pamačiau plakatą, kad renkamas ansamblis, nauji nariai renkami. Ir visas jau branduolys tas dramos Ramiukų, tai ir Matas, ir Pijus, ir Povilas, ir kiti, jie jau kaip ir automatiškai, kažkaip susipažino su Aurimu, su tuo vadovu mūsų. Ir jau kaip ir buvo ansamblio nariai ir aš prisimenu, susirinko per pirmąjį susirinkimą 30 gal žmonių. Ir visi pasirašė, kas kuo groja, išeidinėja ir aš paskutinis išeinu, aš dar jūsų nepažįstu visiškai ir pamenu, Aurimas sako, tai čia beveik visi, kas liko, tie ir bus ansamblio nariai. Ir man toks kažkoks pyktis mažas, toks kažkoks, kodėl kiti taip nurašyti iš karto tampa, bet galbūt ten tą frazę vėliau ir paskatino, kad vėl lysti ir galiausiai kažkaip aš vis tiek atsiradau tam ansamblį ir visai, taip ir susipažinom vėliau su laiku.
Tai nebūtume susipažinę, jeigu nebūtume atkaklus. Jo, tai apie atkaklumą kalbam, tai čia ir Giedrius istorija. Aš tai net nežinau, kad toks dalykas. Gal ir žinau, per koncertus mačiau, kad kažkas groja, per renginius eina, iš čia visai smagiai. Bet šiaip ieškau gitaros pamokų ir ansamblis vadinosi Gitaros pamokos. Gerai galvoju. Pasiskambinau vadovui Aurimui. Sakau, čia į gitaros pamokas noriu ateiti. Nu tai sako, čia ateik, ansamblis yra mokyklai ir pažiūrėsim, ką moki. Ir aš atsimenu, kad pirmus gal 8 ansamblio užsiėmimus sėdėjau tiesiog pasiėmęs gitarą salėj ant kėdės ir laukiau savo lemtingo momento. Visus metus sėdėjai, seniai. Ne, pirmą koncertą sugrojau su nepajungta akustinė gitara ant scenos, bet per kalėdas. Jo. O po to pasiėmė bosą į rankas ir supratai, kad... O po to atėjo ir bosas į rankas į mano gyvenime. Ir Kaip štai nuo atėjo to laiko bosas? po truputį mes ir pradėjom grot kartu. Nu ne, iš tikrųjų, dar tada ir Aistis grojom, tada dar vadinamės ir kodėl, ir Bet turiu omeny, kad persipindam. Nu, Vis jo, tiek jo. coveriai kažką ten tokie po sudėtingi. truputį. Karpatai su Giedriumi jau buvo. Jo, Jo, Karpatai, Karpatai jau buvo. kodėl, bet viskas iš K-raidės, čia irgi toks vat. Įdomus. Kažkaip traukia mus ta K-raidė. Jo, tai buvom kodėl, buvom Karpatais ir tada Kedras Tuburu. Tada jūs buvot Karpatais, apie Karpatais Tai buvo- nieko nežinau. Karpatai buvo vienas koncertas skautų stovyklai, didžioji, nes aš Giedrius ir Matas esam skautai ir vat, reikėjo koncerto kažkokio, irgi ten buvo pusiau akustiškai, be pilnų instrumentų. Dar tas pultas. Apliejom pultą, Jo, ten sprogimas. sprogimas buvo žodžiu, bet vat, prieš tą koncertą tokį akustinį miškę reikėjo kažkaip pasivadinti. Ir dabar galvoju, ar tai negintautas Ciunis? Jo, jisai sako, Karpatai labai Karpatai labai geras. Nu gerai, Karpatai tai kažkaip. Ir buvom tą vieną koncertą, buvom Karpatais. Ir tada... Jo, ir nuolatos mes taip ir kaitinėjom, man atrodo. Net buvo Kas kažkada koncertą. idėja, kad kiekvieną kartą grot po skirtingu kitų vardu. pavadinimu. Tipo. Jo. Buvo. Bet tada atsirado tas burtažodis ir prilipo kažkaip. Įdomu. Viską apjungiantis. Nu, Kedros Tuburas. Toks dar atsimenu, ėjom gatve, kai jau nusprendėm, kad tai bus mūsų pavadinimas. Nu, nenusprendėm, tiesą pasakius, kažkaip jis pradėjo lipti po truputį, bet atsimenu, ėjom gatve ir su kažkuo, gal su Giedrim, taip kartojom, Kedros Tuburas, Kedros Tuburas, Kedros Tuburas. Taip lik burdami kažką. kažkaip nelipo man iš pradžių. Man irgi nelipo, aš galvojau, kas per nesąmonę. Kaip čia, jo galvoju, vėl Matas čia kažką jau, tipo, nesuprantu. Vėl čia kažkas, Vėl. Ai, bet tai, pala, o kaip kažkokį praleido momentą visas tas istorija? Apie Giedrių kaip jis prisimena. Ai, jo, Giedrius. Jo. Oi, aš atsimenu, buvo žolinių rytas. Joninu. Jo, joninių, ne žolinių. Ir po nakties leidom naktį laivelius į ežerą. Ir po nakties jau švintant stovėjom prie laužo su Matu ir Matas paklausė, ar noriu būti Kedros Tuburo dalim. Ir ar noriu prisijungti prie... Tada dar nebuvo Kedros Tuburas. Kodėl? Bet ar noriu prisijungti prie viso šito projekto ir turėti į savo gyvenimą. Ir kažkoks irgi mistinis motyvas, kad joninių naktis, joninių rytas. Ai, jo, aš galvojau, kad aš tau pirmas pranešiau apie Kedros Tuburą. Ne, tai mes tada pakalbėjom ir aš tada taip ir nuėjau. Nes... Ar rimtai? Nes prisimenu, buvom išėję irgi toj sodybėje Jo, jo, jo. pasivaikščioti. Matas oficialiai pirmas. Ai, supratau. Vat kaip. Ką čia sodybai tai nutiko? Dramos vadovas? Jo, dramos tai, vat, to burelio stovyklai, taip sakant. Jo. Nes jo, buvo tokia situacija, kad mes likom be bosisto po tokios, kaip pasakyt, ligos to bosisto ir jis žuvo. Tai Iškeliavo tolyn daryti gerų dalykų į begalybę, jo. Jo. Netikėtai visiškai iš tikrųjų. Žiauriai netikėtai buvo.
kažkaip vat, viską rezgiam, šiaip buvom išvarę su juo, su Aiščiu į šitą kariuomenę ir atrodo, kad po kariuomenės tai bus, vat, mes vat, Sprogimas. padarysim kažką, tikrai. Nes taigi dar, kai jūs buvot kariuomenė, mes sėdėdavom Vytauto didžiojo gimnazijoje, mokytojų kambarį ir ten įrašinėjom su Aiščiu, tryse ir Maksas ateidavo po to naktim ten. Ir jau buvo toks, kad, nu, vat jau grįš iš kariuomenės šitie du ir bus kažkas. Jo, nu taip staiga atsitiko. Ir grįžo tik vienas. Nu, jo, tada va. Giedrius prisijungia. Tada prisijungia Giedrius ir viskas, man atrodo, yra taip, kaip turi būti. Jo, kažkaip judam. Vis tiek viskas teka, taip, sava eiga, sėkme.